Atsisiųskite koloristo gidą, nepakeičiamą pagalbininką į savo išmanųjį įrenginį ir išsaugokite savo nuostabius darbus. Čia turėsite visų savo klientų informaciją vienoje vietoje, kas beje labai patogu. O sugrįžus klientui, nereikės vargti ieškant formulių sąsiuviniuose, knygelėse ar kažkokiuose tai lapeliuose. Gražiausius darbus būtinai išsaugokite galerijoje. Jis suteiks jums naujų idėjų naujiems darbams. Taip pat čia rasite jau esamų darbų formulės bei visas vizito nuotraukas. Itin patogiu ir paprastu būdu išsaugokite kliento spalvos formulę pasinaudoję jau suvestomis paletėmis ar įveskite naujus dažus patys. Nepamirškite, jog visus duomenis galite papildyti bei koreguoti nustatymuose. Perkelkite savo profesiją į kitą lygį ir jūsų klientai tai įvertins.